Na ką, laikrodis rodo 3, laikas pradėti mūsų jau trečiuosius šio pavasarinio lituanistikos atradimus. Susitinkame trečiąjį kartą ir labai malonu man šiandien pristatyti kolegę Justiną Bružaitę Liseckienę, humanitarinių mokslų daktarę iš Vilniaus universiteto, kuri šiandien mums pakalbės, papasakos kalbinę temą apie lengvai suprantamą kalbą. Justina yra Vilniaus universiteto filologijos fakulteto taikomosios kalbotyros dėstytoja ir mokslininkė. Justina gilinasi informacijos prieinamumo, svetimų kalbų įsisavinimo, tekstinių lingvistikos ir kitas taikomosios kalbotyros sritis. Pastaraisiais metais Justina didelę savo mokslinės veiklos dalį skiria lengvai suprantamos kalbos metodikos kūrimui. Jis su kolegomis iš taikomosios kalbotyros instituto ir išleidusi teksto lengvai suprantama kalba rengimo gairės. Taip pat jūs ten šiuo metu su užsienio partneriais rengia tarptautinės sakytinės lengvai suprantamos kalbos rekomendacijas. Žodžiu, nauja veiklos rytis, naujas veiklos baras mūsų universitete. Džiugu, kad jaunieji mokslininkai, aš tikiuosi, kad dar mūdų jūsų įstoną priklausom tą grupę, įmame tokios naujas ryties ir bandome spėti su laikmečio realijomis. Na, o aš tik trumpai priminsiu apie bendrąją mūsų darbo tvarką. Ji yra įprastinė. Turim 45 minutės pamokai, po kurių kelios minutės bus skirtos klausimams. Kad jų nepamirštumėte, galite juos rašyti į susirašinėjimo langą mūsų ir Justina mielai sutiko į juos atsakyti iškart, kai tik bus galimybė. Na, dabar žodis Justinai ir jos pamoka, tema trumpai apie lengvai suprantamą kalbą. Justina, žodis tau. Tai gerą dieną visiems. Malonu, kad susirinkote. Gaila, kad nematau jūsų, bet tokia jau dalia dirbant nuotoliu. Tai tuoj pat pradėsiu dalintis skaidrėmis, kad galėtumėte sekti, ką norėsiu jums pasakyti. Tai dėkoju Revaldui, kuris jau mane pristatė ir pakvietė kalbėti čia šiandieną. Taip, paiminutėlę. Gerai, kartu su garsu jungiu, kad vėliau galėtume klausytis. Ir Evaldas jau minėjo, kad kalbėsiu apie ganėtinai naują sritį Lietuvoje, lengvai suprantamą kalbą. Ir tas sritis iš tikrųjų yra dvejopa, yra ir mokslinės rytis, ir labai labai praktinės rytis. Šiandien aš jums stengsiuosi kalbėti daugiau praktinių požiūrių, pateikdama šiek tiek ir mokslinių dalykų. Bandau tik įsivaizduoti, kas yra toji auditorija, kuri šiandien manęs klausosi, bet Evaldas yra minėjęs, kad ir mokytojai, ir moksleiviai gali jungtis prie šios pamokos. Tai iš tikrųjų bandysiu kalbėti visiems, o jeigu ko nors nesuprasit, tai būtinai rašykit ar į čatą, ar tiesiog, jeigu suteikta prieiga, gal gali ir balsų klausti, ar ne, Evaldai, tai tikrai galite. Ten, kur labai reikės įsiterpti, jeigu matysiu, kad stokoju laiko, tai nukelsime klausimus į pabaigą. Kol kas galite terptis, kur norėsite. Iš tikrųjų, šiandien man norisi pradėti nuo to, kad pati esu taikomosios kalbotyros atstovė. O kasgi tai yra? Turbūt jau visi čia prisijungę žino, kad kalbotyra tai yra mokslas tyrinėjantis kalbą. Ne? Ir Evaldai paklausiu, nes man čia rašo truputėlį, ar viską gerai matot persijungiant skaidres? Ai, puikiai, gerai, nes tokia atėjo žinutė, tai nustebau. Gerai, grįžtu prie to. Taip, kalbot ir apskritai yra mokslas tyrinėjantis kalbą. Kaip atsirado taikomoji kalbot ir ar ne? Tai iš tikrųjų taikomoji kalbot yra nori atsispirti tyrinėdama kalbą ne nuo pačios kalbos, o nuo žmogaus. Tai mes tai darome, pirmiausia, žiūrime ne kaip atrodo kalba, o koks yra kalbėtojas ir kaip ir kalbą tyrinėjame per jo prizmę. Todėl lengvai suprantama kalba, na tiesiogiai, labai tiesiogiai yra taikomosios kalbotyros rytis. O kodėlgi? Susipažinkim su tuo, kas yra ta lengvai suprantama kalba. Tai lengvai suprantama kalba yra toks kalbėjimo
ir rašymo metodas, tai savo kalbinę raišką, apskritai savo kalbėjimą, rašymą mes pritaikome prie tam tikrų visuomenės poreikių. Prie tos visuomenės dalies, kuri patiria įvairių suvokimo, skaitimo sunkumų. Taigi mes kalbame šiuo atveju apie asmenis, kurie negali arba jiems yra labai labai sunku skaityti įprastus tekstus arba klausytis to, kaip įprastai kalba žmonės. Todėl mokslininkai ir praktikai jau daugelį metų bando ištirti, suprasti, kaip mes galime padaryti lengvesnį. Kam iš tikrųjų, kokioms asmenų grupėms tokio teksto reikia? Kai kalbam apie lengvai suprantamą kalbą, tai kalbam apie įvairius visuomenės poreikius ir specifiškai kalbame ypatingai išskirdami grupę žmonių su tam tikra negale. Tai pirmiausia, išskiriame grupę su žmonių su intelekto negale, kuriems iš tikrųjų labai labai trūksta daugybės žinių, informacijos prieinamos dėl to, kad įprasti tekstai jiems nėra suvokiami. Tai asmenys su intelekto negale, su intelekto sutrikimais, žmonės netgi, kurie turi disleksiją ar kitų kompleksinių, pavyzdžiui, kalbinio išsivystymo tam tikrų trikdžių. Žmonės, kurie dar tik pradeda mokytis kalbos, lygiai taip pat negali sekti įprastų tekstų, klausytis ar skaityti. Asmenys, kurie jau yra garbaus amžiaus ir patiria demenciją, jie lygiai taip pat dėl įvairių atminties trikdžių ir taip toliau negali sekti įprastos mums įprastai pateikiamos informacijos. Dėl to taip visi ir praktikai, ir mokslininkai susiėmė už rankų, dabar bando kuo intensyviau iš tiesų tik taipgi tuos tekstus dar labiau palengvinti ir pritaikyti prie įvairių visuomenės poreikių. Iš tiesų, norisi tiesiog paminėti, kad kreipti dėmesį į tai, kad lengvai suprantama kalba yra labai labai svarbi, tada kai kalbame apie informacijos prieinamumą. Mes jau esame pratę, kad žmogus, kuris judėjimo negali, jam yra specialiai įrengtas liftas ar ne, kad ir mokykloje ar kitose įstaigose, tam, kad jis galėtų pasiekti žinių, informacijos, pramogų, kultūrinės informacijos ir taip toliau. Bet ką daryti žmogui, kuris ir tais laiptais gali užkilti, bet informacijos įprastų būdų pateiktos informacijos jis negali suvokti. Ką daryti jam? Tai iš tikrųjų jam siūloma būtent lengvai suprantama kalba. Pasaulyje mes iš tikrųjų turime daug pavyzdžių ir prie jų aš prieisiu, bet jeigu, kad neskambėtų labai labai mistiškai, tai labai trumpai kalbiniu požiūriu susakysiu kelis aspektus, kurie iš tikrųjų yra svarbiausi, kalbant apie lengvai suprantamos kalbos principus. Lengvai suprantama kalba yra toks tekstas arba tokia kalba, kuri yra labai labai aiški, nuosekli, labai konkreti, tai yra labai svarbu. Žmogus, kuris patiria suvokimo sunkumų, retai gali mąstyti abstrakčiai. Iš tikrųjų, kas kart, kai mes mąstome abstrakčiai, mes galime pasidžiaugti, kad turime tokią galimybę, turime tokį gebėjimą, nes tai yra išties ypatingas dalykas. Daugybė žmonių gali mąstyti tik labai konkrečiai arba reikia labai labai stengtis, norint suvokti abstrakčius dalykus. Lygiai taip pat, kai mes naudojame lengvai suprantamos kalbos metodą, rengiame tekstus ar kalbame sakiniais, pavyzdžiui, kurie yra pakankamai trumpi. Ir informacijos kiekis yra mažesnis, kad būtų galima lengviau, greičiau perskaityti tam tikrą tekstą. Taip pat ir dar vienas svarbus kriterijus, kad
Lengvai suprantama kalba yra tokia ganėtinai kasdieniška. Iš tikrųjų, šitoje kalboje daugiausia žodžių, sakinių struktūrų yra pasirenkama tokių, kurios yra labai dažnos kalboje. Kitaip pasakius, tiesiog kasdieniškos, buitiškos. Taip bendrai tarus atrodo ta lengvai suprantama kalba. Tam, kad būtų aiškiau, pažiūrėsim keletą pavyzdžių, tada keliausim prie to, na, kas ten iš tikrųjų slypi už visų tų aišku, nuoseklų, konkretų, trumpą ir taip toliau. Taigi, kaip atrodo tai vizualiai? Kai jūs matote ir vėliau matysite keletą pavyzdžių, štai čia yra ištrauka iš tokios informacijos apie pagalbą priimant sprendimus asmenims su negale, kad yra tokia paslauga. Kaip jie atrodo, pirmiausia, jūs galite matyti, kad vizualiai tas tekstas yra kitoks. Yra tam tikri sprendimai formatavimo, apie kuriuos mes pasikalbėsime daugiau. Yra paveikslėliai, kurie padeda susikurti vaizdinius to, apie ką yra kalbama tekste. Ir kalba yra labai supaprastinta. Galite atkreipti dėmesį į trumpus sakinius, tikrai pakankamai paprastą konkretų žodyną, taip siekiant informaciją padaryti prieinamą ir tiems, kurie patiria suvokimo sunkumų. Taigi tekstų esama visokių informacinių, tokių, kurie yra labai svarbu socialinių požiūrių. Lietuvos prezidentas jau keletą metų ir pernai parengė ir savo metinį pranešimą lengvai suprantama kalba, pernai parengė išties ganėtinai prieinamą antruoju lengvai suprantamos kalbos lygiu, taip kad tikrai žmonės su intelekto negale suprastų ir išbandė su tai žmonėmis. Tai irgi yra labai svarbu, kad galėtų ir apskritai visuomenės gyvenimų domėtis žmonės, kurie anksčiau negalėjo pasiekti tos informacijos. Čia jūs matote anglų kalbos pavyzdį, tiesiog noriu parodyti, kad tai nėra kas nors, kas Lietuvoje štai atsirado ir mes sugalvojom. Iš tikrųjų, ne. Štai čia yra pavyzdys iš Airijos ir daugybėje šalių tai vyksta jau ne vienus metus. Ilgą laiką vystoma lengvai suprantama kalba ir daugybė tekstų esama tokių. Na, pavyzdžiui, štai čia yra toks kanoninis pavyzdys. Neįsigaskit, jeigu nieko nesuprantat, tai yra švedų kalba. Parengtas portalas, kuriame visa informacija apie svarbiausias žinias, naujienas yra pateikiama lengvai suprantama kalba. Viskas, kas yra pasakoma, pateikiama lengvai suprantama kalba. Ir iš tiesų norisi paminėti, kad pavyzdžiui, Švedija jau 7-ame dešimtmetyje pradėjo tvirtintis lengvai suprantama kalba, taigi jie daugybę metų kūrė ir metodiką, kaip tai daryti, ir socialinių požiūrių ugdė visuomenę taip, kad suprastume, jog esame skirtingi ir iš tiesų mums labai reikalinga tų tekstų įvairovė. Dar vienas pavyzdys, pagalvojau, kad mokytojams galėtų būti įdomu, vėl, neįsigaskit dėl kalbos, tik vizualiai norėjau parodyti. Štai čia yra ispanų kalbos pavyzdys, noriu parodyti, kad daugelyje šalių literatūra taip pat yra rengiama lengvai suprantama kalba. Nenoriu nieko išgąsdinti, jeigu bus įdomu, apie tai galite jau ir internete pasiklausyti informacijos šią temą, kaip atrodo, kokia yra prasmė literatūros lengvai suprantama kalba, bet čia jūs galite matyti, kaip vizualiai kairėje esantis tekstas yra originalus, o dešinėje esantis tekstas yra pritaikytas prie lengvai suprantamos kalbos reikalavimų ir kaip tai vizualiai atrodo. Turinys taip pat yra labai skirtingas, kalbama kur kas paprasčiau tekste lengvai suprantama kalba. Kodėl literatūra yra reikalinga? Tai iš tikrųjų, kalbant apie mokyklas, ir įtraukę mokyklą, turbūt jau esate visi girdėję, ne, kad mokykla taps, arba jau yra, kai kuriuose mokyklose ji yra įtrauki. Ką tai reiškia, kad nusprendėme, kad visi vaikai, visi moksleiviai, nes nepaisant įvairiausių mūsų poreikių, gali mokytis mokykloje. Ką jiems daryti su
įprasta programa, ar ne, ką mokytojams daryti tada, kai vaikas patiria mokymosi sunkumų ir negali skaityti įprastų tekstų, kai neištingėjimo tai vyksta. O dėl to, kad tiesiog tokių galimybių jam perskaityti įprastą tekstą tiesiog nėra. Ką daryti? Tai iš tikrųjų ir mes patys universitete mokslininkai bendraujame su kitų sričių specialistais ir stengiamės kalbėti apie tai, kad tokią literatūrą taip pat reikėtų parengti ir lengvai suprantamą kalbą, kad būtų galima vystyti diskusiją ne tik apie tai, kaip atrodo originalios literatūros kalbinė raiška, bet ir diskutuoti apie literatūros turinį visiems, tiek vienokių, tiek kitokių poreikių turintiems vaikams. Tai supažindinu su tuo, kas vyksta pasaulyje, kas vyksta Lietuvoje, labai trumpai, čia tekstų galėčiau rodyti be perstojo, be pabaigos, bet šiandien, žinoma, tam tiek daug laiko neturime. Iš tiesų norisi keliauti prie tokių svarbiausių aspektų. Aš kaip žmogus, kuris labai daug dirba prie lengvai suprantamos kalbos metodikos, noriu Jums papasakoti, o ką jis gerai ištyrinėtas suprasta apie tai, nuo ko priklauso teksto sudėtingumas. Kada jis tampa lengvu perskaityti asmenims, kurie patiria suvokimo sunkumų. Tai iš tiesų teksto sudėtingumas priklauso nuo kelių dalykų. Jūs galite turbūt, kaip jeigu čia yra daugiausia mokytojų, tai aš nujaučiu, kad turbūt taip ir yra, tai jau galite nujausti, kad tas teksto sudėtingumas priklauso tikrai nuo tų kelių lygmenų, kurie čia paminėti. Tai pirmiausia, nuo teksto turinio jis priklauso, kaip, kiek informacijos, kokios yra pateikiama, kiek abstrakčios, kiek konkrečios yra pateikta tekste. Taip pat sudėtingumas teksto priklauso nuo struktūros, kaip jį pateikiame, kaip nuosekliai kalbame, kokia yra loginė, chronologinė seka. Teksto sudėtingumas priklauso ir nuo sintaksinių dalykų, tai yra nuo sakinio struktūros, nuo sakinio ilgio ir taip toliau, nuo leksikos arba kitaip tarus žodyno, kiek dažnas yra žodynas, kuris vartojamas tekste, kiek jis apskritai pažįstamas ar ne. Žinom, kad Donelaičio metus turbūt moksleiviams nelengva skaityti iki šiol. Ir suprantam, kodėl. Tie visi sluoksniai iš tiesų irgi tai lemia. Ir galiausiai nuo teksto maketo apie jį irgi truputį kalbėsimės. Na, kai kalbu apie įvairius kūrinius, arba apskritai tekstus, tai noriu pabrėžti, kad lengvai suprantama kalba kaip konceptas, jis nesiūlo ir kaip tokia mokslinių tyrinėjimo sritis ar apskritai socialinės sritis, nėra siūloma, kad visi tekstai būtų lengvai suprantama kalba. Aš noriu iš karto pabrėžti ir sugrįžti prie to, kad originalūs tekstai su savo žaismai, su savo įdomybėm jie lieka, bet asmenims, kurie prie tų tekstų prieiti tiesiog neturi jokios galimybės, jiems pateikėme alternatyvų. Ir tos alternatyvos, apie jas kaip tik ir kalbėsime. Taigi, pasikalbėkime apie teksto turinį. Ir iš tiesų, jeigu tik turėtume daug laiko ar galimybės, tai būtų labai įdomu su jumis ir padiskutuoti daugiau apie tai, nes manau, kaip mokytojai tikrai žinosite, galbūt ir daugiau dalykų, negu aš spėsiu čia šiandien suminėti ir būtų galima apie tai daug kalbėtis. Pasakysiu tai, ką rodo tyrimai ir apie ką kalbama. Jūs turbūt na, puikiai žinote, kad bet koks teksto turinys ir informacija yra susijusi su esmine informacija ir detalėmis tekste, jeigu kalbame ypač apie informacinius tekstus. Tai tekstuose lengvai suprantama kalba, stengiamasi pateikti ne per daug informacijos, ir atrinkti esmę, detales įtraukiant labai palengva, jeigu jų reikia. Ką reiškia pati esmė? Tikiu, kad puikiai tai suvokit. Jeigu kalbėtume apie lengvai suprantamą kalbą, tai ir žiūrėtume į tokį, pavyzdžiui, štai tokį tekstą apie orus, ar ne? Jūs matote tekstą, kur sakoma šiandieną virš Lietuvos, po truputį tvirtinsis aukštos slėgio sritis ir taip toliau. Sudėtinga raiška, kuri yra reikalinga, viskas gerai, mes esame pratę skaityti ir tokius tekstus, bet jeigu rašytume tekstą lengvai suprantama kalba, remdamiesi tuo, kas pasakyta čia, ir bandytume atrinkti tik esmę,
tiems, kas patiria suvokimo sunkumų. Iš viso to galėtume tiesiog pasakyti, šiandien bus debesuota, kai kur šviesiau. Taip atrodo, ar ne, tas darbas dirbant su turinio ir informacijos esme. Taip pat, kas yra labai svarbu, kalbant apie teksto turinį. Ir tikiu, kad jūs kaip mokytojai taip pat taip puikiai išmanote ir jaučiate. Jeigu mes skaitome kokį nors tekstą, kurios specialistai srities nesame arba neturime patirties toje srityje, ar ne, automatiškai tą tekstą skaityti yra sunkiau. Na, tarkim, kai pirmą kartą liepia pasirinkti, nežinau, elektros energijos tiekimą, visi turėjom, ne, patyrėm sunkumų, kai tik tai pirmą kartą apie tai sužinojom. Turėjom skaityti daugiau, gauti daug žinių, kontekstinių žinių, žinių apie pasaulį daugiau. Taip yra su lengvai suprantama kalba. Tai iš tiesų asmenys, kurie patiria suvokimo sunkumų, ilgą laiką negalėjo gauti praktiškai jokios informacijos, skyrus žodinę, būtinę informaciją namuose. O tai reiškia, kad jų patirtis taip pat yra labai, arba buvo, labai ribota. Tai net aiškindami, kalbėdami apie paprastus dalykus, kaip vandenį, mes pateikiame ir paaiškiname kontekstinį informaciją. Tarkime, jeigu kalbam, ką mums reikia žinoti apie vandenį, kiek ten jo gerti reikėtų, kada ir taip toliau, kada jo trūksta, pirmiausia, mes papasakojame, kam apskritai reikalingas vanduo. Atrodytų šiaip, nu, visi suprantame, ar ne? Bet iš tiesų labai paprastai žodžiais pasakome, kada, kam jis reikalingas ir tuos aspektus pateikiame. Tai kontekstinės žinios yra labai labai svarbios ir jos labai daug nulemia to, kiek mums lengva ar kiek sudėtinga suvokti tekstą. Lygiai taip pat, kalbant apie visus literatūros kūrinius, turbūt yra tas pats. Arba jeigu skaitote tekstą apie kalbotyrą, irgi, jeigu jums arba moksleiviams, tarkime, yra striuka tam tikrų žinių, tai automatiškai suvokti, kas tame tekste parašyta, yra kur kas sudėtingiau, todėl turim susipažinti su kontekstu. Tai kontekstinė informacija yra be galo svarbi, kalbant apie teksto sudėtingumą. Taip, vienas iš tokių efektyvių būdų, kaip palengvinti teksto suvokimą, tai yra jį skaidyti į dalis ir jas pavadinti, kad galėtume lengviau sekti informaciją. Ir ypač tie žmonės, kurie patiria suvokimo sunkumų. Na, tarkime, čia yra tekstas apie mokyklas, tai jūs matote dar vieną pavyzdį ir matote, kad kiekviena atkarpėlė yra skaidoma į tam tikras dalis su pavadinimais. Tai irgi iš tiesų yra aktualu ir svarbu. Taip pat vienas tokių dalykų, kurių nėra tiek daug matyti prastuose tekstuose, bet labai labai svarbu tekstuose lengvai suprantama kalba, yra dalykų išvardyjimas punktais, papunkčiui. Tiesiog pavyzdžių parodysiu, kai mes vardyjame dalykus tiesiog atskirdami juos kableliais eilutėje, yra gerai, jeigu nepatiriam suvokimo ir skaitimo sunkumų. Jeigu tokių sunkumų patiriam arba šiaip esam pavargę, tai mums yra kur kas lengviau skaityti tekstus, kuriuose dalykai yra vardyjami punkteliais. Čia jūs matote pavyzdį ir tikiu, kad irgi jaučiate tam tikrą paprastumą. Taip galite lengviau tą informaciją skaityti, o svarbiausia – suvokti. Ir vienas iš tokių reikšminių, turbūt, dalykų, kurį reikia prisiminti, kalbant apie lengvai suprantamą kalbą. Kai mes rengiame tekstus lengvai suprantamą kalbą, mes atsisakome potekščių, kalbėjimo tarp eilučių. Tai yra didelė vertybė apskritai, kai mes galime suvokti kitą kalbant tarp eilučių, ar ne, mes tikrai turėtume tą įvertinti ir saugoti, nesakome, kad dabar turim to atsisakyti, bet tekstuose lengvai suprantama kalba iš ties yra labai svarbu tų potekščių nepalikti, nes iš skaitytojo mes tiesiog negalime tikėtis, kad jis pasidarys išvadas pats, dėl to, kad tiesiog
tas įgūdis nėra susiformavęs, būtent dėl informacijos trūkumų ir taip toliau. Tai geriau jau mes visą informaciją pateikėme kuo skaidriau. Ir tai irgi yra labai svarbu. Taip pat tai, kas yra tokio gali atrodyti netikėta, tai tekstuose lengvai suprantama kalba yra aiškinami kokie nors dalykai, jie yra aiškinami pateikiant daug pavyzdžių. Nes pavyzdžiai sukonkretina informaciją, o aš jau buvau minėjusi ir jūs turbūt žinot, kad abstrakti informacija yra kur kas sudėtingiau įsisavinama, suvokiama negu konkreti. Tai konkretumas ir pavyzdžiai iš tiesų padeda suprasti, apie ką iš tiesų yra kalbama. Na ir be abejonės, kalbinė raiška irgi vaidina čia svarbu, atlieka svarbų vaidmenį. Ir pradėkime nuo žodynų. Taigi, žodžius dažniausiai, kokie žodžiai yra vartojami tekstuose lengvai suprantama kalba. Pirmiausia, dažni žodžiai. Ką reiškia dažni? Vėl kartuoju tą žodį kasdieniškai, ar ne? Ir yra įvairiausių tyrimų, mes pagal tekstynus būtų gerai, kad turėdami sakytinės kalbos tekstyną galėtume sudaryti dažniausių žodžių sąrašą. Dabar esame sudarę dažniausių žodžių sąrašą pagal esamą tekstyną sudarytą ir iš mažo sakytinės kalbos tekstyno ir iš internetinės kalbos tekstyno ir rašytinės kalbos tekstyno tokį bendrą. Ir pagal jį galime bandyti atskirti, kuris žodis yra dažnas, kuris retesnis. Žmonės dirbantys su kalba, aš manau, kad dažnai jaučiame tiesiog, kas yra, kuris žodis dažnas, kuris retesnis. Čia iš karto galite manęs klausti, ar čia paliekam tą kalbą tokią skurdžią, jeigu norim tą terminą vartoti, tai galim sakyti ir taip, paliekam tą kalbą skurdesnę, bet labai labai greitai suprantama. Kodėl taip elgiamės tam, kad žmonės patiriantys suvokimo sunkumų galėtų gauti informaciją, kuri jiems pateikta kasdieniškiau, mažiau rašytiniu būdu. Ką čia turim suvokti? Rašytinių tekstų iki šiol žmonės, kurie patiria suvokimo sunkumų, Lietuvoje beveik negalėjo skaityti. Jie apskritai neturėjo tokių tekstų. Tai supraskime, kad rašytinė, formali kalba, iš vis nuo jų buvo tikrai gerokai toli. Todėl stengiamės perteikti informaciją tuo paprastuoju būdu. Kalbam dažnomis frazėmis, jeigu žodis yra retas, bet toks terminas, kurio negalim išvengti, tai žinoma, jį vartojam, tik svarbu tą žodį paaiškinti ir pateikti pavyzdžių. Apie tai jau truputį kalbėjau, todėl keliausiu toliau. Kas dar yra svarbu? Mes ir šiaip žinome, kad lietuvių kalboje yra užtektinai įvairiausių žodžių, kuriais galime kalbėti, išvengdami tarptautinių terminų. Lengvai suprantamoje kalboje tai ypač svarbu. Žinoma, aš kalbu ne apie žodžius kaip kompiuteris ar telefonas, kurie yra kasdieniški, bet apie tokius, kurie yra tokie retesni tarptautiniai žodžiai. Tai retesnius tarptautinius žodžius tengiamės keisti lietuviškais, nes jūs turbūt irgi nujaučiate, kad lietuviškas žodis ir jo šaknis mums daug lengviau padeda atpažinti, net ir nežinant to žodžio reikšmės, suprasti, ką ta žodis reiškia. Taip pat aš jau kalbėjau apie tai, kad žmonės, kurie patiria suvokimo sunkumų, kol kas nėra pratę prie rašytinių tekstų. Todėl labai svarbu tekstuose lengvai suprantama kalba vartoti nesutrumpintus žodžius. Tai pavyzdžiui, jeigu norėtume rašyti santrumpas kaip eur, sutrumpinimus kaip eur, val ar kg, tai iš tiesų stengiamės to nedaryti, o keičiame juos visais žodžiais, sakome, eurų, kilogramų, valandų ir taip toliau. Būtent tai darome, nes prie sutrumpinimų turime priprasti ir išmokti, ką jie reiškia. Kas dar yra labai svarbu, kad vėlgi yra didžiulė dovana,
Jeigu mes galime suvokti netiesioginės reikšmės pasakymus, jeigu galime suvokti metaforas, personifikacijas, išties mes galime tuo pasidžiaugti. Tačiau skaitimo ir suvokimo sunkumų patiriantys asmenys arba iš vis tokių metaforų suvokti negali, arba jiems yra labai labai sunku tai padaryti. Tai kas čia atsitinka, kad tekstuose lengvai suprantama kalba, matysite, kad stengiamasi kalbėti labai labai tiesiogiai ir netgi tokie maži metaforiški pasakymai, kaip pajudės nauji darbai, kurie mums atrodytų tokie ganėtinai įprasti kalboje, jie gali kelti tam tikrų sunkumų tiksliniai auditorijai. Ką darom, tai tiesiog vartojam paprastą pasakymą prasidės. Keliauju prie sakinių, nes žinoma, laiko šiandien daug neturim, tai neminėsiu aš jums visko, ką norėčiau pasakyti, tik pačius tokius svarbiausius dalykus, parodydama, kad tekstas tampa išties lengva suprasti net tiems, kurie patiria suvokimo sunkumų. Štai čia yra keletas sakinių, paimtų tiesiog iš interneto, informacinių tekstų. Ką aš noriu parodyti, kad ir viename, ir kitame sakinyje, čia yra sakiniai ne pastraipos, yra apie 40 žodžių. Tai suprantama, kad tokius sakinius ir mums, ir praktiškai visiems žmonėms skaityti yra kur kas sunkiau negu trumpus sakinius. Tai tekstuose lengvai suprantama kalba, stengiamės vartoti sakinius, kurie yra trumpi, tyrimai Lietuvoje rodo, kad kalbame, mūsų įprastą sakinį sudaro iki 8 žodžių. Tai dėl to tekstuose lengvai suprantama kalba ir stengiamės to maždaug laikytis. Kalbėti trumpesniais iki 8 žodžių sakiniais, aišku, ne visada, kartais sakinys siekia ir 12 ar 15 žodžių, dar nelygu koks lengvai suprantamos kalbos lygis, bet tai yra išties svarbu. Ir sutrumpinti sakinį kartais labai galime paprastai, tiesiog apkarpydami mintį, kaip matote pavyzdyje. Kita vertus, sutrumpinti sakinius galime juos išskaidydami į kelias kelis sakinius, išskirdami tiesiog, pavyzdžiui, įterptinį sakinį, kuris trukdo skaityti tekstą dažniausiai, iškeldami į atskirą sakinį. Ir kaip matote pavyzdį, tų pavyzdžių aš visų jums neskaitysiu, kad nesikartočiau. Tai tą irgi galite čia matyti. Kas dar yra svarbu, tai iš tiesų sintaksiškai veiksmažodis yra labai svarbus. Tai mes rengiame tekstą. Ir kas yra itin svarbu prisiminti, kad tekstuose lengvai suprantama kalba, norime paprastų veiksmažodžių formą. Ką reiškia paprastų? Tai visi padalyviai, pusdalyviai, jie lieka antrame plane, nes tikrai žinome, kad jie kelia kur kas daugiau sunkumų negu paprastas formas. Tai ką mes darom, tiesiog pakeičiame tas formas, jeigu vartojame dalyvį, tarkime, netekę galimybės dirbti, žmonės gavo paramą, sakome, tai žmonės nebegalėjo dirbti, jiems padėjo valstybė, tarkime. Ne? Bet kas yra svarbu, tai tiesiog paliekame formuluotę su kai. Tokių sakinių su kai, kol ir taip toliau tekstuose lengvai suprantama kalba yra kur kas daugiau negu dalyvinių konstrukcijų arba padalyvinių, pusdalyvinių konstrukcijų. Taip pat labai svarbu veikiamoji rūšis. Aš tikiu, kad jūs žinote tą strategiją, kurios tikrai laikosi ir daugybė informacinių portalų, žurnalistų, daug kalbėti neveikiamosios rūšies sakiniais, taip truputėlį, kaip aš sakau, na, tiesiog rūkę paliekant tą veiksmo atlikėją. Kodėl taip yra? Priežasčių yra įvairiausių, bet aš tikiu, kad jūs, net mes patys visi, kai skaitome tokį tekstą, tris kartus labiau būtume pasidžiaugę, jeigu būtų tas subjektas veiksnys nurodytas, kasgi iš tiesų yra veiksmo atlikėjas. Tai ką darome tekstuose lengvai suprantama kalba? Iš ties atsisakome, kiek įmanoma, neveikiamosios rūšės sakinių ir juos keičiame veikiamosios rūšės sakiniais. Kas ten yra tada sunku?
atrasti, kas yra veiksmo atlikėjas. Tai yra didžiausia, turbūt, didžiausias sunkumas, bet tai yra labai svarbus kriterijus, kalbant apie teksto sudėtingumą. Dar tokių mažų dalykų, kuriuos norisi paminėti, kad kai matysite tekstus lengvai suprantamą kalbą, tiesiog neįsigastumėte ir apie tai galėtumėte pamastyti. Sinonimijos tekstuose lengvai suprantama kalba beveik nėra. Kodėl? Nes jeigu asmuo patiria suvokimo sunkumų ir kartais iš tiesų, na, jeigu jis turi intelekto negalę, tai jeigu prezidentas vieną kartą jau buvo pavadintas prezidentu ir paaiškinta, ką tai reiškia, tai po to mes nebesakome šalies vadovas, nes jis jau susipažino su žodžiu prezidentas ir toliau kartojame tą žodį, kad netrikdytume jo tiesiog suvokimo. Iš tiesų, tai mažina tą teksto žodynų įvairovę, bet gerokai palengvina teksto suvokimą. Lygiai taip pat ir įvardžiai, jų turbūt puikiai suprantate, kiekvienas įvardis ar ne referuoja kažką, kas buvo pasakyta prieš tai. Tai yra tokių atvejų, kada įvardžiai yra ypač sudėtingi suvokti, į ką jie nurodo, net tada, kai lengva suvokti, į ką jie nurodo, jeigu įvardis yra atitolęs nuo to referentų, tai iš ties yra sunku suprasti, apie ką yra kalbama. Na, pavyzdžiui, labai paprastas pavyzdys iš pasakėčios sakinys. Lapė pamatė varną su sūriu ir galvojo, kaip šį sūrį iš jos paimti. Jos, lapės ar varnos, kas čia vyksta? Ką mes darom tekstuose lengvai suprantama kalba? Iš vis atsisakom tokių vietų, kurias galim interpretuoti dvejopai ar apskritai vietų, kur daug yra tų įvardžių. Ir tiesiog sakom, lapė pamatė varną su sūriu, lapė galvojo, kaip paimti sūrį iš varnos. Ir vienas iš tokių svarbių dalykų, kad tiek pasakymai, tiek žodžiai yra lengviau suvokiami tada, kai jie suformuluojami teigiamai. Išbandykite kartais tai savo pamokose. Kai sakot vaikams, kad negalima ko nors daryti, pabandykit pasakyti, ką jiems iš tikrųjų reikia arba ką galima daryti. Ir matysit, koks yra efektas. Na, pavyzdžiui, jeigu sakote, šiuo atveju gydytojas sakytų, žmogui neužsigerkite vaistų kava, man išlieka dar daug galimybių. Aš galiu užsigerti vaistus sultimis, užsigerti vaistus arbata ir taip toliau. Jeigu pasakau, užsigerkite vaistus vandeniu, man kas nors pasako, tai aš jau galimybių skirtingų nebeturiu. Ir man žinios perdavimas yra kur kas efektyvesnis. Norisi paminėti labai labai trumpai ir formalias teksto ypatybės, kurios yra tokios išskirtinės tekstuose lengvai suprantama kalba. Tekstus skaityti yra lengviau, kada šriftas yra užraitimų. Vadinamas toks neserifinis šriftas. Ir populiariausių šriftų toks kanoninis šriftas yra Arial. Daugiau šriftų yra įvairiausių be užraitimų, bet labai svarbu, kad nebūtų pasviras, nebūtų užraitimų, paprastas šriftas. Dydis irgi žinoma svarbu, kuo didesnis, tuo lengviau skaityti, na, pavyzdžiui, 9 šrifto dydžio ar nesunku tekstų skaityti, bet 14 tikrai labai lengva. Dar kas yra įdomu, aš jūsų, jeigu paprašyčiau paskaityti tai, ką matote kairėje ir tada dešinėje, duosiu akimirką tai padaryti. Jeigu galėčiau paklausti, bet na, tiesiog dabar turbūt dėl laiko trūkumo jau to nebedarysiu, tikiu, kad daugelis pasakytumėt, kad kas yra parašyta dešinėje skaityti yra lengviau. Jeigu ne, tai jums labai pasisekė, jeigu vienodai lengva ir tą skaityti, bet iš tiesų ten ta vieta, kurioje mes perskeliame savo sakinį arba mintį į kitą eilutę, yra labai labai svarbi. Tai tekstuose lengvai suprantama kalba, stengdamiesi išvengti sudėtingumo, tai nekilnojame jokių būdų žodžių ir net nekilnojame, jeigu galime, sakinių.
Vieną sakinį užrašome vienoje eilutėje ir kiekvieną naują sakinį pradedame iš naujos eilutės. Tai iš pradžių yra netikėta, keista, bet asmenims, kurie patiria skaitymo ir suvokimo sunkumų, jau yra įprasta ir jie taip skaito kur kas lengviau. Jeigu sakinys netelpa, mes sakinys keliame ten, kur daroma pauzė. Aš, kad būtų efektyvu, aš jums tiesiog parodysiu, jeigu šitą skaidrę, aš būčiau jums sudėliojusi truputėlį kitaip. Tarkime, enter būčiau paspaudusi šitoje vietoje. Jūs matote, kad pasikeitė, ar ne, tas sakinys, jo skaitimo būdas. Tai iš tikrųjų, tai yra labai svarbu. Toks formalus maketas, jis daro didelės reikšmės. Jeigu aš gražinu skaidimą taip, kaip buvo, matot, kad irgi perskaityti tą sakinį yra kur kas lengviau. Taip. Ir dar svarbu žinoti, kad tekstas paprastai yra lygiuojamas iš kairės. Visi tyrimai rodo, kad taip skaityti yra kur kas lengviau, ne iš abiejų pusių, ne iš dešinės, ne per vidurį, tik iš kairės. Ir puslapių stengiamės neperkrauti. Dar noriu tik tai užsiminti, kad jau matėte, jog daugelis tekstų lengvai suprantama kalba iliustruojami, tai darome tam, kad asmeniui, kuriam žodiškai informaciją suvokti yra sunku, kad jam įsivaizduoti dalykus padėtų vizuali, vaizdinė informacija. Galima rinktis piktogramas, jos dažniausiai žmonėms esantiems autizmo spektre labai padeda suprasti informaciją. Pavyzdžiui, žmonėms su intelekto negale jau renkamės dažniau piešinėlius arba nuotraukas, tai piešinėliai gali būti. Tik būtų gerai, kad jie nebūtų, jeigu suaugusiems skirti, tai būtų pagarbus, nevaikiški, nu tokie normalūs piešinėliai, būtų pakankamai realistiški, kiek galima. Ir nuotraukos kartais irgi yra pasitelkiamos, yra tokių svarbių dalykų, kalbant apie iliustracijas, kurių aš visų nesuminėsiu, tai pasakysiu, kad kai renkamės iliustruoti ką nors, stengiamės pasirinkti iliustracijas, kurios yra kuo realistiškesnės, nesimbolinės, neabstrakčios, kurios atitinka mūsų kultūrinius reiškinius. Jeigu renkamės nuotraukas, pavyzdžiui, tai stengiamės su švariu fonu rinktis jas, bet be per daug detalių. Iliustraciją įkeliame netrukdydami tekstui, tai šalia teksto, kairėje arba dešinėje, na ir tų dalykų laikomės. Baigdama tai, ką šiandien jums pasakiau, tikrai taip ganėtinai skubotai apie tekstą lengvai suprantamą kalbą, galėčiau kalbėti valandas, pasakoti apie pagristumą tam tikrų gairių ir taip toliau irgi galėtume kalbėtis ilgai. Vienas dalykas, ką norisi jums paminėti šiandien, yra na, atsakyti į klausimą, ar mums pakanka mokslinių tyrimų, kad galėtume pasakyti, na, va dabar visos gairės yra tik tokios ir nieko kito negalim pasakyti, darykit taip ir tekstas bus lengvai suprantamas žmonėms, kurie patiria suvokimo sunkumų. Tai iš tikrųjų, kol kas tikrai tokių tyrimų mums nepakanka ir noriu pasakyti, kas tada yra daroma. Dėl to tekstai lengvai suprantama kalba yra laikomi kokybiškais tada, kai iš tikrųjų jie yra išbandomi su tikslinės grupės atstovais. Tai yra labai svarbu ir noriu trumpai parodyti, kaip atrodo žmonės ir apie ką kalba, kai jie, kurie mums padėjo išbandyti tekstus, jūs dabar matysite vieną iš mūsų pagalbininkių. Evaldai, jei nebus girdėti garso, tai tiesiog pasakyk, bet prieš tai aš įtraukiau, tai turėtų būti girdėti. Oi, paleidžiu. Labai mėgstu. O ką mėgstu skaityti? Nu, pasakos. Pasakos. Ką dar mėgstu skaityti? Kaip pasakyti? Apie viską. Apie viską. Viskas įdomu. Ne? Taip. Apie vyriausybę. Tai šitą. O kas yra vyriausybė? Tai yra Ingrida Šimonytė ir Gitanas Nausėda.
Jie čia Lietuvoje kažką daro svarbu. Prezidentas. Prezidentas Lietuvos. Taip, Tai sužinojai, taip? nu, sužinojau. Jūs pamatėte iš tiesų, kaip žmonės, kurie anksčiau kalbėjo tik apie būtinį lygmenį, receptus, kasdieninį gyvenimą, kalba apie vyriausybę, dar labai paprastai, bet iš tiesų turėjo galimybę susipažinti su ta informacija jiems prieinamu būdu. Čia aš baigsiu, turėjau dar tik vieną dalyką pasakyti, bet jei norėsit, galėsit paklausti manęs apie plain language. Čia darau pauzę ir grįžtu tiesiog gal į ekraną kartu su visais. Ačiū, Justina, už labai įdomią pamoką. Turbūt daugam buvo tai nauji dalykai. Labai įdomus turbūt tas praktinis viso šito na, klausimo, tos temos aspektas. Tai aš viliuosi, kad mokytojai būtent ir klaus apie tai. Ar turim klausimų, kolegos? Jeigu arba rašykime langą, arba tiesiog įsijunkite mikrofoną ir tada paklauskite balsu. Na, tradiciškai, kai nėra klausimų, tai bandau aš bent šiek tiek suvokti, kas yra lektorių dėstama jų pamokose. Ar aš teisingai suprantu, Justina, kad tie patys bendriausi loginiai principai, jie yra pritaikomi ir teksto redagavimo. Aš turiu minį, tiek aš susidariau tokį įspūdį, kad tiesiog tai yra tam tikras informacijos dozavimas, net informacinio triukšmo pašalinimas, kažkokio nu, konteksto išryškinimas, kažkokio, nežinau, ar vis dėlto, ar tai yra ta logika iš esmės skiriasi, ar vis dėlto yra ta pati logika, kad mes kalbam apie skirtingą jos laipsnį. Dar viskas minimizuojama, suprantamas kalbos atžvilgiu. Taip, logika tikrai yra ta pati ir yra netgi keletas, aš sakyčiau, lygmenų. Viena vertus yra tas redagavimas ir kai redaguojame tekstą, stengiamės jį, ar ne, kaip ir sakėjai, tai tiesiog skirinti, palikti kuo švaresnį, aiškesnį, gražiau išdėliotą. Tai bendrieji loginiai principai tikrai galioja tie patys. Einant toliau, kitas lygmuo yra vadinama plain language, kuria supaprastinta kalba, kurios dar nespėjau paminėti. Tai yra, vėlgi, laikomės tų pačių teksto aiškumo, nuoseklumo ir skaidrumo principų, bet informacinis lygmuo stiprėja kitoks truputėlį. Tas turinio aspektas vis tampa aktualesnis ir stipresnis ir na, lygiai taip pat ir tie sintaksiniai ir žodyno lygmenys irgi jie sustiprėja, kaip ir sakė, jų lygmuo tiesiog skiriasi. Tai su paprastintoje kalboje, tai yra plain language yra tokia kalba, kuri, tarkim, jeigu yra įstatymas koks nors, jį parengėme įstatymą, perrašome taip, kad suprastų ne specialistai tos ryties. Tai irgi labai remiamės tomis rekomendacijomis, kurias suminėjau, tik jos yra švelnesnės. O jau kai kalbam apie lengvai suprantamą kalbą, buvo galima pastebėti, kad yra ir išskirtinių dalykų, na, pavyzdžiui, sinonimijos vengimas. Aišku, mes vengiam keistos sinonimijos ir redaguodami tekstus, ar ne, kai jau ten persistengiam. Tai kaip ir sakai, taip, tai iš tikrųjų yra toks laipsniškas kitimas, bendri loginiai principai, jie ir yra grįsti tuo readability, anglų kalba vadinamu, skaitomumu, paskaitomumu teksto. Ačiū. Kolegos, ar turim klausimą? Gal išdrąsėjau. Pabandysiu, sveiki. Sveiki. Esu kalbos redaktorė šiaip tai, bet esu dirbus ir mokytoja, tai man įdomu buvo viskas. Dabar galvoju, lyg rūpėtų paklausti dėl sklaidos šio dalyko, kiek tai yra pritaikoma tom bendruomenėm, kaip jos apie tai sužino, kiek kitaip tariant, na, daug minėta apie žmonės neįgalius ir, sakykime, tose bendruomenėse, na, ar tai paliekama administracijai, ar tai kažkaip pasiūlote, kas tą pasiūlo, na, pritaikyti jiem tokį, tos tekstus ir panašius dalykus, kaip su to dirbama, skleidžiama, kaip ši pati idėja. Labai ačiū, Laura, už klausimą. Iš tikrųjų, jis yra svarbus. Na, aš čia turiu
Pirmiausia, vieną dalyką pasakyti, kad mes stengiamės tai daryti, pavyzdžiui, vykdydami vieną projektą, tai įtraukėme ir įdarbinome netgi žmonės su intelekto negale į universitete ir taip skleidėme tarp jų tą žinią kuo plačiau, bet tiesiog einant per pačius žmonės, socialinius centrus. Didžiąją dalį šios klaidos veiklos darbo, na, universitetui norom, nenorom tenka palikti labiau organizacijoms, kurios susijusios su politiniais sprendimais. Nes mes kaip lingvistai iš tiesų labai stengiamės skleisti žinią apie tai, kaip rengti tokius tekstus, kaip atrodo ta metodika, kuo ji yra grįsta, keliaujame į vairius miestus, mokome labai skirtingų institucijų atstovus rengti tokius tekstus. Tai šiuo metu visiems jau tampa žinoma, kad nuo 2024 metų visos viešosios įstaigos turės bent keletą prioritetinių tekstų pasirengti visiems prieinamų būdų. Ir žmonėms su regėjimo negale, su intelekto negale ir taip toliau. Tai labai daug einama per tą prizmę, kad pirmiausia viešosios įstaigos apie tai žinotų, o tada jau siūlome kreiptis į įvairias NVO, nevyriausybinės organizacijas ir taip toliau. Bet, ką jūs sakote, yra labai, labai svarbu, bet kol kas mes tiesiog, kaip universitetas, stengiamės skleisti tą žinią per, tokius centrinius vienetus. Neįgalių reikalų departamentą, kad jie galėtų perduoti žinę. Mes asmeniškai, aš pati irgi neturim tiek pajėgų, kad galėtume susisiekti su visais. Tai tiesiog centralizuojam tą sistemą ir tikimės, na, kad kiti padarys savo darbą. Ir aš teisingai suprantu, kad tos lengvai suprantamos kalbos taikymo praktika mokyklose kol kas dar nėra Lietuvos švietimo politikos dalis, dar mes šiek tiek embriono stadijoje, ar aš teisingai suprantu iš tavo atsakymo? Na, kaip pasakius, įtraukimo mokykla nuo kelintų metų, nuo 24 taip pat jau bus, man liūdnoka kalbėti apie tai, nes man iš tiesų nuo širdžiai gaila specialistų, visų mokytojų, kuriems teks dirbti, tenka dabar dirbti iš tikrųjų su įvairiausiais moksleiviais, bet metodinių priemonių, kaip tai daryti, yra labai labai mažai. Bet pati aš asmeniškai stengiuosi su tuo irgi kažkaip pradėti dorotis ir mes bendradarbiaudami su įvairiomis bibliotekomis, pavyzdžiui, vieną projektą turim su Adomo Mickevičiaus biblioteka, kurioje dalį programinių kūrinių skirtų 5-6 klasių moksleiviams rengiame lengvai suprantamą kalbą. Tuo trečiuoju lygmeniu, apie lygmenis ir lygius kalbos nespėjau dar jums papasakoti, bet žodžiu, pritaikydami prie mokymosi sunkumų patiriančių vaikų poreikių, išbandydami su jais, rengiame bent keletą 8 tekstus, iš tikrųjų tokį leidinuką nedidelį rengiame, kuris bus prieinamas internetu, nemokamai visiems. Ir tai jau iš tiesų atitiks programą ir vaikai turės bent jau iš ko atsisėsti ir perskaityti tekstą. Iš išbandymų matom, kad tai veikia, kad jiems yra kur kas lengviau, ne kur kas lengviau, jie net neskaito tų kitų tekstų, o šitą perskaito ir gali dar ir padiskutuoti apie tai. Tai mes metodinės medžiagos pradedam rengti, bet kad tai aš manau, kad bus šiek tiek tokio panardinimo ir ieškojimo jau tada, kai bus mokykla pavadinta įtraukia ir visokių vaikų bus ir reikės ieškoti būdų, kaip su tuo dirbti. Bet vėlgi, mes čia nepriimam, mes tik bandom kaip universitetas vėl, tik bandom padėti, bet sprendimų mes nepriimam. Kaip tą situaciją apibūdinti, aš visada pasitelkiu tą žaismingą žodžių junginį, teoriškai arklys praktiškai nesikelia. Taip, tai kolegos, ar dar turim klausimų? Dar turėčiau klausimą vieną. O kas jūs paskatino šią temą domėtis apie laisvai suprantamą kalbą? Aš asmeniškai nieko apie ją nesu girdėjus, nors lietuvių filologijos studijuoju, bet nesame apie tai kalbėję. Ačiū, Fausta, už klausimą. Ir iš tikrųjų,
Aš turiu prisipažinti, kad mano kelias buvo labai paprastas. Į universitetą atėjo tokia žinia, kad Latvijos universitetas ieško partnerių viename projekte. Ir mes pasikalbėjome su keliomis kolegijomis ir sakome, nu, bet tikrai koks įdomus dalykas, mes pačios apie tai nebuvom girdėjusios, tai buvo prieš trejetą turbūt ar ketvirtą metų. Ir tada aš taip įsitraukiau, nes taip stipriai pamačiau prasmę, kad tada ir susidomėjau, kai pirmą kartą pamačiau, kaip tai keičia žmogaus gyvenimą. Kaip visą tą keisti, kol kas Lietuvoje reikia žinoti, kad tų specialistų nėra tiek daug ir tiesą pasakius, mano pajėgumai ir mano energija senka kiekvieną dieną, nes jau tiesiog vienas žmogus visko padaryti negali, bet stengiamės kiek galim ir nuo kitų metų universitete bus dėstomas pavasario semestre kursas, laisvai visiems prieinamas, kuriame bus ir pavadintas lengvai suprantama kalba, kuriame tikrai daugiau kalbėsime apie motivaciją, kodėl tokių tekstų reikia ir metodiką. Ačiū, buvo labai įdomu. Ačiū Jums, Fausta. Dar turime klausimą. Na jau, Justina, kaip reikiant iškankinom, laikas ją paleisti, o aš tik tai... Ne, aš energiją senka, tai neturėjau menį dabar. Supratau. Atskirtai, filosofiškai. Tik trumpai priminsiu, baigdamas, kad kitą kartą susitinkame gegužės 17 dieną, 15 valandą, lygiai taip pat trečiadienį. Vėl turėsime kalbinę temą ir turėsime svečią iš Latvijos universiteto. Justina, kaip tik užsiminė, kad tarp Vilniaus Latvijos universitetų yra gražių ryšių, gražaus bendradarbiavimo, tai to bendradarbiavimo išraiška ir bus profesoriaus Edmundo Trumpos pamoka apie senųjų baltų kalbų atspindžius lietuvių kalbos tarmėse. Tai dėkuoju visiems už skirtą laiką, ačiū Justinai už, kaip aš jau sakau, už jos laiką protą skirtą mums, padovanotas lietuvistikos atradimams ir linkiu gražios likusios dienos ir susitiksime tada, kaip minėjau, gegužės 17 dieną. Ačiū ir viso gero. Ačiū, viso gero. Viso gero.